Esu Benas Varanauskas, gimiau Šiauliuose ir dabar gyvenu Londone. Studijuoju mados dizainą ir tekstilę vakarų Londono universitete, jeigu neverčiant, tai būtų West London University School of Media, Design and Fashion. Norėjos savo gyvenimo kiekvieną dieną kažkur išnaudoti labai labai stipriai produktyviai. Lietuvoje tą galima daryti labai puikiai, bet nusprendžiau, kad mano ambicijos gal yra šiek tiek toliau Lietuvos ribų. Tai liaudiškai tariant, susipakavau visus daiktus, nusipirkau biletą į Londoną ir išvažiavau čia, nes Londonas, nu, niekas nepasiginčius, kad yra viena didžiausių mados sostinių pasaulyje. Tai kažkaip ir nusprendžiau savo žinias, savo karjerą pradėti Londone. Aš atvažiavęs į Londoną, pajaučiau kažkokią energiją, kad pavyzdžiui, Lietuvoje tu jautiesi dalelę kažko, nes yra valstybė maža, miestas mažas, vieni kitus pažįsta visi. O Londone, vat, kaip tu sakei, koks jausmas buvo išlipus iš lėktuvo oro uoste, pasijutau, kad niekas manęs nežino, niekam nesu reikalingas ir kapstykis tu čia kaip nori. Kad ir kaip čia bebūtų sunku, kad ir kaip tu vakare griūni į lovą, nes nebepajudi nei trupinėlio, net nebegali į virtuvę nueiti maisto pasidaryti. Bet tu supranti, kad tu atsikėlęs ryte per tą vat ilgą, tikrai ilgą darbo dieną, tu tiek daug dalykų patyri, tiek daug naujų dalykų sužinoji ir tiek daug kažkokios vat naujos patirties gavai. Man tai yra neįkainoma, man atrodo, vat, ką man labai ne vienas protingas žmogus sakė, kad vienintelis dalykas, kuris šitoj žemė yra neįkainojamas, tai yra patirtis. Tai Londone nesiginčiusių patirties yra oho, kiek daug, nors šakė veška. Tai labai labai džiaugiuosi ir tas labai labai nustelbė visus kažkokius va, negerus dalykus. Aš galiu gal nuraminti, nežinau, tuos mokinius ir pasakyti, kad taip, egzaminas yra ir egzaminai daugiskaita yra beprotiškai svarbus dalykas, norint tęsti savo aukštą mokslą kitose universitetinėse įstaigose, bet yra, net negaliu pasakyti visą ko pradžia, aš net galėčiau sakyti, kad mokykla yra tokia įžanga, net ne pradžia, o įžanga to, kas iš tikrųjų žmogaus gyvenime dar tavęs laukia, nebijoti ir užsibrėžti tikslą ne kažkiek pinigų uždirbti, ne kažkokį universitetą pabaigti, ne darbą gauti, ne automobilių nusipirkti, užsibrėžti tikslą pasiimti viską, kiek leis tau, va, tavo suskaičiuotos tos dienos gyvenime, keliauti kuo daugiau pamatyti, su kuo daugiau žmonių susipažinti, kuo daugiau naujos informacijos įgauti ir taip tobulinti save, tobulinti savo patirtį, nes tik patirtis yra neįkainojama. Egzaminas turi skaičių, patirtis skaičius neturi. Va tame ir yra pasaulio gražumas, kad turisme keliavimas ir va tas naujų dalykų patyrimas, jisai neturi ribų. Tai aš man atrodo, kad Londonas yra tas multikultūrinis centras, kuris gal ir neturi savitos kultūros, nes taip, Londonas turi kultūrų mišinį, jis neturi savito kažkokio va grinuolio, deimanto nušlifuoto. Bet tame ir yra Londono tas žavumas, kad tu atvažiuoji ir tu čia ne anglišką kultūrą patirsi, bet tu čia patirsi milijoną skirtingų atvejų, milijoną skirtingų kultūrų, susipažinsi su beprotiškai daug skirtingų įsitikinimų, religijų turinčių žmonių, kurie va tau, va Londonas, man atrodo, kad tau tokią pradžią suformuotų, tokį spyrį išikną duotų. Londonas, man atrodo, yra puiki mokykla visame kame, puiki mokykla finansiškai, puiki mokykla psichologiškai, fiziškai, čia išmok gali viską. Čia nėra ribų. Londonas yra limitless miestas, kur tu gali išeiti gatvę nuogas, o pareit su Versace kailiniais, nes kažkoks žmogus už kampo tau pasiūlė tiesiog kailinius ir čia yra spontaniškumo viršūnė. Išeini ryte ir tu nežinai, ar tu grįši vakare iš gerosios pusės. Žinoma, iš gerosios pusės, bet taip yra, taip yra. Tarsi kiekviena diena tau yra kaip nauja istorija ir tu grįžęs vakare tik nori atsigulti lovą, nes negali nueiti į virtuvę net vandens spilti stiklinę. Ir tada tu supratai, kad wow, blemba, gal visai nieko, kad aš čia tam Londone, gal visai nieko, bet bus matyt, ką parodys ir tojas.